Taip dažnai nepadeda net geri papildai. Ir aš žinau, kad daug žmonių su tuo susiduria. Su jumis Aušra ir šiandien kalbėsim apie daugelį žmonių šiandien, kurie jaučia nuovargį, prastą miegą, virškinimo problemą, stresą ar energijos trūkumą. Ir dažnai galvojame, kad tai amžius ar gyvenimo tempas, tiesiog senėjimas. Tačiau esmė ne simptomuose, esmė pačioje sistemoje, kada yra žiūrima į organizmą kaip į atskiras detalės, arba kada yra žiūrima į visą organizmo sistemą. Ir žarnynas nėra tik virškinimo organas, kai mes įpratę tai girdėti. Tai sveikatos valdymo centras, kuris daro įtaką imunitetui, uždegiminiams procesams, organizmo valymui, smegenų veiklai, naujų ląstelių gamybai, serotonino gamybai ir bendrai mūsų savijautai. Žarnyno sistema – pirmasis ir svarbiausias produktas, sukurtas Colongard. Žarnynas nėra tik virškinimas. Jisai padės imuninės sistemos pagrindui, uždegiminių procesų valdymui, maistinių medžiagų pasisavinimui, energijai ir savijautai. Daug dalykų galima padaryti pradėjus nuo Colongard. Jisai atstato virškinimo funkcijas, stiprina imuninį atsaką, skatina reguliarų žarnyno darbą, jeigu yra užkietėję viduriai arba kaip tik atvirkščiai, mažina uždegiminės reakcijas visokias. Toliau dienos startas būtų antrasis pagrindinis produktas iš mūsų sistemos. Tai yra ryto formulė, kuri padės energijai, kraujotakai, smegenų veiklai ir ląstelių atnaujinimui. Tai yra Sunrise. Sunrise kovoja su chronologiniu senėjimu, stabilizuoja cukraus kiekį, stiprina imuninę sistemą, padeda kovoti su akne ir sąnarių problemomis, gerina regėjimą, gražina odą ir žmogus jaučiasi gerokai jaunesnis. Vakaro balansas Sunset. Jeigu dieną kūnas dirba, vakare jis turi atsistatyti. Sunset padeda nuraminti nervų sistemą, sumažinti streso įtampą, pagerinti miego kokybę, palaikyti emocinę pusiausvyrą visą sekančią dieną. Tai puikus pagalbininkas bet kokioje situacijoje. Stiprina kognityvinės funkcijas, gerina miego kokybę, mažina PMS simptomus, skatina atsipalaidavimą, prisideda prie organizmo nuraminimo, netgi dideliam spaudimui esant. Tai yra 3 unikalūs sistemos produktai. Tai nėra atskiras vienas kažkuris produktas. Tai yra sistema atstatantis sveikatos trikampį. Ir problema ne simptomas, o problema pati sistema, kada nežiūrima į visą problemą bendrai. Yes Global produktai sukurti 100% augaliniu pagrindu. Juose naudojami tik sertifikuoti moksliškai ištirti ingredientai surinkti iš daugelio šalių, kruopščiai atrinkti ir sujungti į veikiančią sisteminę formulę, palaikančią viso organizmo balansą. Yra pagalba moterims, hormonų pusiausvyros palaikymas, kaulų sveikatos palaikymas, menstruacijų ciklo reguliavimas, menopauzės simptomų palengvinimas, nuotaikos pusiausvyros palaikymas ir daug kitų simptomų, kurie kamuoja moteris. Eleprime gerina lytinę sveikatą ir našumą ne tik vyrams, bet ir moterims. Šis produktas yra ir moterims, ir vyrams. Gerina fizinį pajėgumą, palaiko širdies ir kraujotakos sistemos sveikatą, turtingas maistingosiomis medžiagomis, turi apdatogeninių savybių, natūraliai didina mūsų visą potenciją.
Jefleksas gerina odos ir žarnyno sveikatą, padeda detoksikuotis organizmą, mažina raumenų skausmą, gerina odos būklę, mažina uždegimą. Yra puikus produktas mūsų sąnariams. Probio C produktas, kurį įsimylėjo ir suaugę, ir vaikai. Tai produktas, kurį galima vartoti ir nėščioms, ir vaikams, ir suaugusiems pagal svorį. Skatina jaunatvišką odos išvaizdą, stiprina imuninę sistemą, padeda palaikyti hormonų pusiausvyrą. Tai yra produktas, kuris padeda labai greitai, jeigu jūs peršalot, jisai veikia kaip antioksidantas, jame daug probiotikų ir prebiotikų, daug vitamino C iš pasifloro, 100% natūralus, vartoti galime didesnį kiekį, jeigu atėjo peršalimas ar temperatūra. Probio D tai yra mūsų dantų pasta, tai yra mūsų naujausias produktas, įveikia dantų jautrumą, atkuria emalį ir grąžina pasitikėjimą savimi. Dantis pabalo, švelniai balina, įkvėpta klinikinių tyrimų augalinės kilmės burnos priežiūra. Tai yra 100% natūralus produktas. Jeigu jūs turite kraujuojančias dantenas, jums tikrai padės. Galite vakare užtepti ir eiti ilsėtis. Jeigu dalymasis sveikata, pasitikėjimu ir galimybės tau svarbu, pagalvok, kaip galėtų atrodyti tavo gyvenimas. Jei tiesiog dalintumės daugiau, tu gali dalinti šiais produktais su kitais žmonėmis, padėti jiems jaustis sveikiau ir kartu kurti pajamas su kompanija. Aktualu sveikata ir galimybės, einame toliau. Šis verslas paremtas labai paprastu principu. Vartoji pats ir daliniesi produktais su žmonėmis ir gali kurti savo klientų bei partnerių tinklą. Prisijungęs prie sistemos, tu gauni asmeninę informaciją, kuri gali pasidalinti su kitais žmonėmis. Per tavo pateiktą informaciją susipažįsta jie su produktais, juos užsisako ir kompanija moka atlygį. Kiekvieną kartą, kai žmogus per tavo rekomendaciją nusiperka produktą, tu uždirbi pardavimo bonusą. Tai reiškia, kad ne vieną kartą, o kiekvieną mėnesį, kiekvieną dieną, kaip žmogus perka produktus, tu vėl ir vėl gauni tuos pačius procentus. Nėra limito, kiek žmonių tu gali rekomenduoti. Tai priklausys tik tai nuo tavęs. Hibridinis atlygio planas. Tai yra 8 punktai. Pakvietimo bonusas, registracijos bonusas, atnaujinimo bonusas, denarinis bonusas, mečio bonusas. Jau yra mokamas vieną kartą į mėnesį, linijinis bonusas taip pat, lyderiavimo bonusas, kada pakėlė rangą aukščiau, ir valiutos bonusas, kada kompanija uždirbi 3 metus. Pirmi 3 bonusai mokami iš karto, 4 ant rytojaus, 5, 6 mokamas vieną kartą į mėnesį, lyderiavimo bonusas tada, kai padarai rangą. Ką daryti, kad pradėti uždirbti? Pasirinkti vieną iš 3 siūlomų rinkinių. Kompanijoje yra 4 rinkiniai, bet mes Europą dirbame su 3. Nusprendei ateiti į verslą, pasirinkai verslo rinkinį Pionier. 36 eurai vienas produktas, gausi 26 produktus ir turėsi galimybę jau pradėti verslą. Ulder šeimos rinkinys, gauni 12 produktų. Kliento rinkinys Lyder, 3 produktai. Ir atkreipti dėmesį reikia, kad verslo rinkinys Pionier komisinio ribojimo nėra. Likę 2 paketai turi apribojimų. Todėl pradėti verslą visą laiką rekomenduojam pasirinkti Pionier. Nežiūrint to, kad jeigu jūs pasirinkote ir mažiausią paketą, jūs galite jį pasikelti bet kuriuo metu. Visi mokėję skirtumą, visą laiką jūs
galėsite tapti bulderiais ir po bulderio jūs galite damokėti skirtumą tarp bulderio ir pionieriaus, gauti dar 14 produktų ir taip tokiu būdu tapti pionierium. Arba tiesiai iš lyderio, tiesiai į pionierių sumokėjus skirtumą. Padarius pionierių, visą laiką jūs turėsite pionierių. Jo niekada nereiks atnaujinti, jis niekada nepasikeis ir jūs turėsite aukščiausią komisiją. Šičia matosi, kas bus, kai jūs pasirinkot verslo paketą ir pradedate siūlyti partneriams jungtis prie jūsų komandos. Atėjo pirmi du partneriai, vienas į kairę, kitas į dešinę, kadangi, kaip ir minėjau, pas mus yra binaras. Jūsų asmeniniai partneriai atsistos vienas į kairę, į dešinę, jūs gausit 600. Atsistos su šeimininiu paketu į kairę, į dešinę, gausite 248. Lygiai taip pačiai čionai. Į kairę, į dešinę, į kairę, į dešinę. Visą laiką statome į kairę, į dešinę ir žiūrime, kad išlaikyti balansą tarp porų. Ir jūsų uždarbis gali būti pasikvietus 8 partnerius su verslo arba šeimos rinkiniais, galite uždirbti 1696. Tai yra tik iš tiesioginio pardavimo. Šitoj lentelėje labai gerai matosi, jeigu per 7 dienas pasikviečia 2 partnerius. Jeigu jūs esat lyderis ir dirbat su lyderiais, esat bulderis, dirbat su bulderiais, esat pionierius, dirbat su pionieriais. Jeigu pasirenkat, čia yra tiesiog paskaičiavimai, tai nereiškia, kad jūs būdamas pionierius negalite registruoti kitų paketų. Tiesiog čia kaip pavyzdys, 2 partnerius pasikvietė, čia kalba eina tik asmeninius pakviestus partnerius, pasikvietė 2 partnerius pirmą savaitę ir čia rodo pirmoji eilutė, kiek jūs gausite. Jeigu jūs lyderis ir kviečiat lyderius, čia kiek jūs gausit, jeigu esat bulderis ir kviečiat bulderius, ir jeigu esat pionierius, kiek gausite pasikvietę 2 partnerius, reiškia vieną į kairę, kitą į dešinę, ir šitas sumas reikia sudėti. Antrą savaitę jūs dar pasikviečia 2 partnerius ir turėsit 4, ir tai per 15 savaičių jūs turėsit 30 partnerių. Jeigu dirba tik su lyderiais, uždirbsit virš 800 eurų. Jeigu esat bulderis, dirbsit su bulderiais virš 3000. Jeigu esat pionierius ir didesnė partnerių pakvietimo dalis bus pionierių, uždirbsite 9000 ir daugiau. Tiesiog čia palyginimai. Kairė dešinė, tai kaip ir sakiau, pas mus yra binaras ir yra mūsų asmeniniai partneriai. Linijinis atlygio planas ir binarinis, kada jau jūsų partneriai stato į kairę, į dešinę, jūs visą laiką uždirbat ne tik nuo savo žmonių, kuriuos pakvietėt, bet ir kada jūsų partneriai jau pradeda kviesti partnerius. Šioje lentelėje irgi akivaizdžiai matosi, padariau irgi per 7 dienas jūs pasikviečia 2 partnerius, tada jūsų tie partneriai pasikviečia 2 partnerius ir taip gaunasi, kad kiekvieną savaitę vis daugėja partnerių, tie 2 dar po 2 ir taip toliau. Ir jeigu vyksta duplikacija, jūs po 15 savaičių galite savo komandai turėti net 32 000 partnerių komandą. Jūs, jeigu dirbsit su lyderiais, čia tik tai binaro komisinės, atkreipkite dėmesį, tai jūs per tą 15 savaičių galite uždirbti 147 000 plius minus. Jeigu dirbsit su bulderiais ir pats būsit bulderis, uždirbsit virš 300 000, jeigu pionierius virš 700 000. Realybėje tai yra tik paskaičiavimai. Galima tai tikrai padaryti, faktas. Ne visi puolasi taip aktyviai daryti, bet jeigu visi suprastų, kas šiandien kokie paslėpti skaičiai, tai tikrai imtųsi iniciatyvos, nes skaičiai tiesiog yra skaičiai. Šitoj lentelėje labai gerai matosi,
Jeigu jūs esate pionierius ir užregistruojat 6 partnerius į kairę, į dešinę, bet į kiekvieną parodžiau specialiai skirtingus paketus, lygiai taip pačiai bulderiui ir lyderiui. Atkreipkite dėmesį, koks galutinis komisinis prie pionierių ir koks galutinis komisinis prie lyderio. Šitie skaičiai upgrade sąskaita, jie nusikelia tam kartui, kada jūs iš lyderio pereidinėsit į bulderį arba į pionierių, šitus pinigus galima bus panaudoti iš karto, komisinis yra toks. Tai visada rekomenduoju pradėti nuo pionieriaus, jeigu tai netai verslas. Ir kada komanda auga, kompanija moka mečio bonusą. Tai jau nuo tavo komandos partnerių uždirbtų binarė pinigų, net iki 10 gilio, nuo 5 iki 1%, iš viso iki 10 gilio bus apie 20%. Kaip tai atrodo, įsivaizduokite. Jūs esate pionierius, už pirmus 3 gilius kompanija nieko neprašo iš jūsų, o paskui, kad gauti komisinį 4., 5 gilį, jau po truputį reikia eiti per rangus. Ir kiekvienas rangas atidaro kitą gilį. Kas vyksta gale mėnesio, kai viskas susisumuojama, jeigu jūsų pirmos linijos partneris 1, 2 ar 3 uždirbo 500 eurų iš binaro, tik iš binaro, jūs gausit 5% 25 eurų. Jeigu jūsų antro lygio partneris iš binaro, jų bus keli, uždirbs 1000 eurų, ne iš binaro, jūs gausite 40 eurų, tai yra 4%. Už trečią gilį jūs gausite 3%. Tai priklauso, kiek tame gilyje partnerių uždirbs binarį. Ir kad jau gauti 4. gilį, jau jums reikia būti goldu, jau jūs pats turit būti uždirbę 2500, tampat goldu, jums atsidaro 4. gilis. Ir taip eina per visus gilius, atsidarinėjant rangams. Ir ta suma paskui per mėnesį, per visus gilius, priklauso, kiek jūs partnerių turite dar tuose giliuose. Viskas susipliusuoja, į 1. mėnesio dieną yra išmokama. Sekantis komisinės mūsų papildomi pirkimai arba dar vadinami aktyvacijai. Į šitą komisinį neįeina mūsų paketo tarpinio to rinkinio pirkimas. Tai yra jau papildomi pirkimai. Vieną kartą į mėnesį minimum 30 eurų 16 PV. Visada galite pirkti daugiau. Čianai vienintelis kas yra, kad geriausia būti pionierium. Ir aišku, kada komanda jau didesnė, jūs gausite už visus gilius. Kad gauti už visus gilius, jūs turite už pirmus 2 gilius, kairė ir dešinė po vieną žmogų, tada jūs gaunate 10 ir 15%. Bet jeigu turėsit kairė ir dešinė po vieną žmogų, už 2 gilius, kai jie pirks pakartotinai, jūs gausit komisinį. 2., 3. gilis atsidaro, kada jūsų kairė ir dešinė dar po vieną žmogų atsiranda, jau turit turėti po 2 partnerius kairė ir dešinė, jie partnerius gali turėti daugiau ir kada jie pirks, pavyzdžiui, už 1000 PV, 20% jūs gausite 200 eurų. Dabar 5., 6. giliai atsidaro, kada jau jūsų kairė ir dešinė asmeninių partnerių yra po 3, iš viso po 3. Tada jūs jau gaunate ir už 5. ir 6. gilį. Aišku, tam giliai turi būti žmonių, kurie pirktų. Ir, pavyzdžiui, jeigu nupirko partneriai 5. gilį už 2000 PV per mėnesį, ne, jums būtent iš to gilio 200 eurų. Ir 4. gilį jau turi būti po 4. Ir 5., 7., 8. gilis atsidaro, kai jūsų komandoje atsiranda asmeniniai partneriai, 4 ir vienoje ir kitoj pusėje. Beje, galiu pasakyti visai nesvarbu, kokiu paketu jie pradžioje užsiregistruoja, jie jums skaičiuosi svarbu, kad būtų pirkimas. Toliau 5., 9. ir 10, tai po 5% nuo 9 ar 10 gilio,
Ir jau jūsų asmeninių partnerių pirmoji linijoje turi būti binarė vienoj pusėje 5 ir kitoj pusėje 5. Ir jeigu susimuoti visus gylius vienu metu, gautųsi, pavyzdžiui, 1645. Galiu pasakyti, kad gauname ir daugiau, tai priklauso jau palaipsniui nuo komandos augimo. Šitoj lentelėje labai gerai matosi rangai, apie kuriuos prieš tai kalbėjau. Tada mes padarom pirmą rangą, mūsų balanse turi būti asmeniškai uždirbta 2,5 tūkstančio, jūs gausit $50 premiją. Galiu pasakyti, kad uždarbis tik tai jūsų asmenis, tai visai yra nepririštas prie jūsų komandos, prie jūsų lyderių. Tai yra jūsų asmeninis uždarbis, į kurį skaičiuojasi ir asmeniniai pardavimai, ir binaras, ir aktyvacijos, ir mečio bonusas, viskas skaičiuojasi. Kai tik tai uždirba 2,5 tūkstančio, gaunat premiją. Uždirbsit dar papildomai 2,5 tūkstančio, bus jau bendrai 5 tūkstančiai, vėl gausit $100 premiją. Čia parašyta, kiek prie kiekvieno rango turi prisidėti pinigų, kad jūs gautumėt premiją. Sekanti suma, kuri čia dubliuojasi, yra kompanijos vienetai. Aš nežinau, kaip tai bus, ar akcijos, ar tokenai kažkokie, bet jie kaupiasi pas jūs ir po 3 metų išdirbant kompaniją, jie pas jūs aktyvuos. Tai va, rangų yra labai daug, visus čia surašiau ne visus. Paskutinis yra ambasador, kada jūsų uždirbta jau yra milijonas, kompanija premiją išmoka 7,5 tūkstančio ir iš viso, kai jūs uždirbsit milijoną ir pasieksit Founders Crown Ambassador, jūs būsit iš kompanijos gavę net 52 350 premijos papildomai ir dar plus tiek pat kompanijos vienetų. Tai galiu pasakyti, kad kompanija yra jauna, dar tik 3 metai rinkoje, tai yra Malaizijos kompanija. Į žmogaus sveikatą žiūri labai rimtai, todėl produktai yra išskirtiniai ir kol kas neatkartojami. Kreipkitės į tą žmogų, kuris jūs pakvietė pažiūrėti šitą video ir jisai jums paaiškins, padės, duos daugiau informacijos, kad jūs galėtumėt priimti sprendimą dėl prisijungimo.